Sveiki, draugai. Na ką, noriu parodyti, kaip atrodo šiltnamis praėjus 2 savaitėm po užmulčiavimo. Kaip matot, viskas tiesiog subujojo, orai atšilo, labai gražu, viskas auga, viskas žydi. Buvo tokie vargšai nuvargę mano bazilikai, tai va, per 2 savaites jie atrodo taip. Apie pelėžirnius irgi turiu labai gražiai atsiliepti. Jau tikiuos, kad jie kažkada pradės man čia žydėti ir kvepėti. Atrodo labai gražus. Svogūnai tai iš vis, nu, porai yra tokių mažesnių, bet šitie tai jau va, kiek kartų jau nuskinti buvo. Green zebra. Fantastiški. Išskyrus šitą vienintelį, kur už petražo liuntas, tai tikrai biški mažesnis, nes jam gal šiek tiek trūksta šviesos. Bet nieko nepadarysi, užtat va, kokie krūmai. Šiemet visus pomidorus auginu vienu stiebu. Tai va, tai žiūrėsim, kaip čia atrodys. Nu, petražolės, tai pjautos prieš 2 dienas, pilnai nupjautos iki pat va čia. Čia, tai va, vėl va tokios. Tai labai geras augalas iš tikrųjų. Kas norit lengvo auginimo, tai ir skanaus prieskonio, ir kas mėgsta, tai labai rekomenduoju. Nu va, perūnai fantastiški. Kiek čia bus tų pomidorų? Daug. Daug bus pomidorų. Jau va, jau čia nais ir kur čia buvo. Jau va ir pomidoriukai. Ut, gražuoliai. Toliau juodi neaiškus. Labai gražus taipogi. Krapas iš vis išbujojo. Agurkai irgi įgavo pagreitį. Šiandien jau pirmą kartą nuskinsim. Čia yra rūšis turbūt platina. Jo, platina H. Va. Va. Čia yra Andrus. Daug turi užmėgstų, bet kažkodėl tai dar ne viena desnė. Gal šiek tiek vėlyvesnis pats agurkas, žiūrėsim. Ir dirigentas irgi fantastiškas. Tai va, manau, kad agurkų šiemet bus tikrai labai gausiai. Ir aišku, pelėžirniai. Bet dar nežydi. Taip atrodo. Taip, kitoje pusėje mamos 2 pomidorai. Raudoni, veislės nežinau. Bet taipogi labai jau gavo pagreitį gražų. Dar pelėžirnių. Taip, orange banana, kaip visada. Gausiai žydi. Va, leidžia daug šitų pažastinių, bet visus gražiai išskinu. Na, jau pomidoriukai parišti gražiai. Labai skanus orange banana, tokie oranžiniai. Po ilgos formos, labai saldus. Labai mėgstu. Nu va. Laiškinis česnakas irgi šiek tiek gausiau. Sustorėjęs toks. Ir red cherry irgi jau įgavo pagreitį. Vieni labiau, kiti dar šiek tiek atsilieka, bet jau čia tų pomidorų. Tai jeigu visi bus gražiai užaugs, tai daug, labai daug. Ir salotos jau į pabaigą. Špinatai irgi jau reikia išrauti. Bet jau pradeda sudygo zelandinį špinokį laukę, kuriuos pasėjau. Tai labai įdomu, kokie ten bus. Turėtų būti tokie kaip špinatai, tik tai šiek tiek mažesni, tvirtesni. Tai vat ir pažiūrėsim. Mulčas vis dar tas pats. Sluoksnis dar pakankamas. Tai kol kas nieko nepildau ir skaidosi. Tai va, tokios naujienos iš šiltnamio. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.